akis visą laiką žvalgosi ir žiūriu, kur ką pamatysiu. Žvėrį svarbiausia yra surasti, žvėrį svarbiausia yra pagauti, žvėrį svarbiausia yra apgauti. Ir dar, jeigu tu jau nori fotografuoti jį gražiai, tai vėlgi pastatyti tą foną, kurį tu nori. Čia yra sudėtingiausia. Esu Marius Čepulis, gamtos fotografas, ornitologas. Santykis tas su gamta, kai tu esi vienas, yra visiškai kitoks. Susidomėjimas paukščiais ir gamta buvo toks didžiulis, kad tuomet dar vaikas Marius išmoko bene visus Lietuvos paukščių pavadinimus lietuvių, rusų, lotynų kalbomis. Dėl sparnuočių net bėgdavo iš pamokų. Manęs laukia paukščiai, reikėdavo juos sužieduoti, gegužės mėnesis, strazdų pirma vada. Tai kur tu eisi į pamokas, kai tu žinai, kad rytoj išskris strazdžiukai ir tu šiandien turi nubėgti ir sužieduoti. Bet koks gyvas sutvėrimas man yra gamtos dalis. Dar paauglystėje fotografavę seną juostinę Smeną, Marius nutarė ir vėl pabandyti fiksuoti vaizdus. Kuo daugiau tam skyrė laiko, tuo labiau tai jam patiko. Fotografavo tą, ką išmanė geriausiai – paukščius. Miške tu nori būti nematomas. Sėsdavau į nendryną, o taip kaip dabar sėdžiu. Ir viskas, ir sėdėdavau, ir laukdavau, kol ten tie paukščiai pasirodys. Paskui jau supratau, kad reikia daryti slėptuves, tada lyzdavau į nendryną ir sėdėdavau, bet jau užsimaskavęs, nendrėm užsimaskavęs ir tiesiog sėdėdavau vandenį. Su britkelėm sėdė po 8 valandas vandenį. Pagauti tą žvėrį, prieiti prie jo, pritikoti, apgauti, tai tas toks adrenalinas visą laiką verda ir jis vienas iš varomųjų yra. Kad dėl ko tu nori juos fotografuoti, dėl ko tu nori juos pamatyti, nori prieiti. Žiūri, ieškai tos vietos, kur galų galėtum sėdėti, fotografuoti, pagauti tą paukštį. Ir vėl atskrido. Bandom nejudėti dabar. Na, tu rūpužė mažas. Jau daugiau nei 6 metus vyras gamtos fotografiją užsiima profesionaliai. Net sukūrė specialų Facebook puslapį Čepulio fotoklajonės Facebook'e, kur dalyjasi savo nutrūktgalviškomis istorijomis ir unikaliais kadrais. Kartais slėptuvėje ar sėlindamas prie gyvūno praleidžia 10 valandų, kol pavyksta jį nufotografuoti, o kartais ir nepavyksta. Esu skendęs pelkėj, ta prasme, esu skendęs taip, kad mane traukia pelkė į dugną ir tikrai žinau tą jausmą, kai tu įkrenti į akivarą ir tu negali išlipti ir tu esi visiškai bejėgis, tu nieko negali padaryti. Fotografija išmokė nepasiduoti, išmokė, kad nesėkmė yra vienas iš tų variklių, kurie mane varo į priekį ir tos nesėkmės jos būna labai dažnai. Ir stumbras, briedis, taurusis elnias, danielius, dėmėtasis elnias, bet čia ne Lietuvoj, tada stirna, tada usūrinė šuo, barsukas, lapė. Kai kurių Mariaus užfiksuotų gyvūnų istorijos iš tiesų atima žadą. Daugelis stumbrus matėme tik knygose, o Marius su jais susidūrė akis į akį. Tąkart jie išsigando ir pabėgo, tačiau vyras nutarė pas juos sugrįžti kitą kartą. Tas visas procesas, visas lenkimo, ėjimo, žiūrėjimo, kur jie maitinosi, kai kiekviena šakelė reiškia tau kažką, tai pėdsakas tenai, čia nukasta, čia pasikasyta ir paskui tu matai, kurie ten miega ir bandai prie jų prieiti, milimetras po milimetro šliauždamas, tas jausmas yra visiškai nerealus. Tada iš tikrųjų pati fotografija jau net nelabai rūpi. Tada tu tiesiog sėdi ir mėgaujasi tuo buvimu šalia ir žiūri, kad tai žvėris visiškai šalia būna, ką jie daro. Marius ne tik parodo, kokia turtinga Lietuvos gamta, bet ir užsiima kita veikla. Turėdamas laisvą minutę skuba pas mokinius.
tą neatlygintinai daro jau 3 metus. Aplankė per 200 Lietuvos mokyklų, o dar 300 kitų laukia, kada jis atvyks. Jaunieji mūsų žmonės, vaikai, jaunuoliai, jie yra mūsų ateitis ir jiem reikia skiepyti tą supratimą. Reikia suprasti, kad vilkas nėra baisus, kad kiškis nėra bailus, koks baisiausias žvėris, ar buvo kas nors atsitikę, ar buvo užpuolę, ar puola, ar nepuola, ar rykliai kanda, ar nekanda, koks pavojingiausias žvėris jūroje, upėje, Lietuvoje. Geltonos ausytės. Man patiko sulaukti šių klausimų ir supratau, kad aš čia kažką tai galiu dar ir pakeisti kažkiek. Turiu menį, kad jeigu jie manęs klauso, jie galbūt ir atsimins kažką. Ir galbūt ateityje jie truputėlį kitaip pasižiūrės į gamtą, negu kad dabar žmonės žiūri. Šiaip patriotas esu. Ir galų gale mano tikslas nėra kadrai, nėra kažkokios tai gyvūnų rūšis. Ne? Mano tikslas yra parodyti Lietuvą, kokia jinai yra. Jinai yra fantastiška. Mano maža pergalė yra ta, kad aš per kiek metų susiruošiau ir pagaliau pradėjau važinėti pas vaikus ir vaikam būtent pasakoti apie tai, ką aš darau, apie gamtą, pasakoti, kas tai yra gamta ir bandyti įkvėpti juos. Ir aš žinau, kad kažkuriuos aš esu įkvėpęs, žinau, kad jie man vis dar rašo ir jau tas vienas vaikas iš kelių tūkstančių, kuris elgsis visiškai kitaip, kuris galbūt darys kažką įdomaus, kuris žiūrės į gamtą kaip į atskirą pasaulį, o ne į savo namus kažkokius. Ir kuris juose bus svečiuose. Man yra mano pergalė.